Iksihunkai kaimą užpuolė parazitų armija. Mažos, bet godžios kaip elniukai. Senolė Marytė šviesioji išbarstė pelyno žiedus ant slenksčio. Ne žiedus šviesos skydo, trys saujos, trys saulės spinduliai. Ir parazitai bėga kaip šešėliai nuo ugnies, šaukdami kartu per karštą šviesai. Rytą vaikai sveikė, o pelynas žydi kaip saulė. Iksifikai blogą dvasią įsikėlė į trobą, ir puodai krito, šuolojo į tuštumą. Diedas Jonas šviesuolis uždegė pelyno smilkalą iš 7 lapų, nes smilkalas šviesos kardo. 3 dūmai, 3 giesmės, ir dvasia išskrido pro kaminą, su ašaromis per šviesų gyventi. Nuo tada trobojo tik juokas ir šviesa. Iksikvirkai parazitai užpuolė sodą, ir obelis džiuvo kaip senos močiutės. Ūkininkas Petras šviesiakis apvyniojo medžius pelyno vainikais. Ne vainikais, šviesos žiedais. 3 ratai, 3 saulės pučiniai. Ir parazitai krito kaip lapai, o vaisiai užaugo kaip saulės kamuoliai. Rudinio obuoliai saldus, o kaimas šventėje iki ryto. Iksiksai blogą dvasią pagrobė vaiko sapną, ir naktį jis verkė be priežasties. Motina Ona šviesia širdė padėjo pelyno lapą po pagalvę. Ne lapą šviesos sargybiniai. 3 lapai, 3 lopšinės. Ir dvasia pabėgo į mišką, su šauksmu per šiltą širdžiai. Rytą vaikas sapnavo saulę ir juokėsi iki vakaro. Ikselkai parazitai įsikėlė į širdį, ir žmogus liūdėjo be priežasties. Senė Veronika šviesiaakė davė pelyno šviesos arbatą. Ne arbatą, širdies saulę. 3 gurkšniai, 3 saulės spinduliai. Ir liūdesys ištirpo kaip rūkas, o širdis plakant kaip būgnas per jonines. Žmogus šoko, o kaimas dainavo. Senis Vincas, kurs jau nematė net savo rankų, eidavo į pelkę ieškoti pelyno šaknies su sidabro rasa. Ne šiaip rasa, mėnulio ašaros. 3 lašai į akis, 3 kartus per naktį, ir migla pasitraukė kaip maro debesis. Po 3 naktų akis žvilga kaip jauno vilko. Kaimas šnabždėjo, pelynas ne žolė, o šviesos raktas. Vilkai moteris kraujavo kaip upė pavasarį, o įsakė jau viskas. Bobutė iš Šilalės atnešė pelyno žiedų miltelius. Ne kraujų sustabdyti gimdos ramybei. Šaukštas miltelių, šaukštas medaus. 3 dienos po saulėlydžio, ir kraujas nurimsta kaip ežeras be vėjo. Po savaitės moteris vėl šoka per joninių laužą, kai vyras negalėjo pakelti rankos. Ir petys girgždėjo kaip senas vežimas. Senolis Petras padarė pelyno aliejaus įtrynimą. Ne aliejus, ugnies dvasia butelėje. Trink 3 kartus, kol mėnulis pilnas, ir sąnariai sušyla kaip pavasario žemė. Po mėnesio vyras vėl kerta malkas kaip jaunas, kai vaikas sakė jau viskas. Seniai iš Žemaitijos atnešė pelyno šaknų degtinę, ne degtinę, mirties stabdiklį. 3 lašai į vandenį, 3 kartus per naktį, kol mėnulis pilnas, ir vėžys traukėsi kaip šešėlis nuo ugnies. Po 3 mėnesių žmogus vėl arė laukus, kaimas šnabždėjo, pelynas ne žolė, o gyvybės kalavijas. Kingsauk į širdis